jausmas smagus, bet laukia darbai, taip kad visur krepšinis tas pats, taip ar rinktinė ar klubas, didelio skirtumo nėra. Norisi gerai pasiruošti tom rungtynėm ir gerai sužaisti. Kaip tas pirmas rungtynės atrodė stebinti šalies? Na, kaip ir visiems turbūt, ne, vaizdas nekoks buvo. Tikrai suprantam, kad neparodėm savo geriausių krepšinio, ne taip norim žaisti. Trūko agresijos, energijos, taip kad tikimės, kad viskas bus kitaip pirmadienį. Už kokias funkcijas jūs rinktinėje būsite atsakingas? Ir visą laiką kaip asistentas, toks funkcijos padėti vyriausiai treneriui, kur tik tai reikia. Koks jausmas, kad ir sūnus yra šioje rinktinėje jums pačiam? Tai buvo, kaip buvo treneris, kaip ir komandoj buvo sūnus, taip kad jau baigiu prie to kažkiek priprasti, taip kad vis tiek nėra kažkokio tokio, kad čia labai kažkas, ar yra gytis, ar nėra, ar aš esu, ar nesu, taip kad esam komanda ir turim žaisti kaip komandą. Tuk tuk. Kas čia? Tu žinai, kas čia.